Sveiki. Šiandien išneriu prie tos aplinkos, kai matot už manęs ukrainietišką vėliavą. Tai yra draugų išminuotojų vėliava iš 4 nasgvardijos, su kuria dirbu, bendrauju, padedu kiek galima. Šiandien visi mes padedam, bet buvo laikas, kai tikrai dar pernai metais mes jiems perdavėm ir Bachmute tam tikrus dalykus. Kolega buvo užfilmuotas, kai Bachmute su vėliava plevėsuojančia fotoselfinasi, fotografuojasi ir perdada daiktus. Buvo smagu žiūrėti tą video iš šono, kaip tai viskas atrodė prie dabar jau susprogdintos cerkvės. Tai va, šitie vyrukai irgi dirba Bachmute, šiai dienai reikalauja tam tikros pagalbos, specifinės, tai bandom ieškoti, padėti, aišku, dabar jau Ukrainoje radom išminavimo krepšius. Tai bandysim juos dabar kažkaip nupirkti ir perduot. Aišku, viso šito dalyko neždarau, nuperka kiti, perduoda, mano tikslas yra surast ir kad jie, juos pasiektų viskas. Aišku, dar kas apmokėtų sąskaitą. Tai irgi surandam puikiai, sistema dirba, viskas dirba. Tai va, situacija tokia. Aišku, šiandien įvykių daug, kai matot, savaitgalis prasidėjo nuo gerų žinių, Krymo tilto fejerverkai, apie juos biškį vėliau. Taip pat pačiam Kryme buvo apšaudyta, Krymo teritorija tiksliau buvo apšaudyta iš dronų, bei diversinės grupės darbas, būtent kairiajame Dniepro krante pasidarbavo neblogai, toliau geros naujienos iš pietų fronto, savaitgalis superinis. Tai va, trumpai tiek. Tai tada norėčiau pirmiausiai padėkoti prieš apžvalgą tas, kas prenumeruojat kanalą. Prašau prisijungti prie kanalo, nepraeit pro šalį. Jums tai nieko nekainuoja, man yra daug. Toliau spausti, pamėgti. Tarsi, na, po video paspaus, kad super video, arba parašyti komentarą. Komentarą galite irgi parašyti tokį, kokį norit. Aišku, kai kurios komentarus tiesiog eliminuoju greituoju būdu, nesąmonės, kad nekabėtų. Toliau dėkui, kas prisijungėt prie Contribee, ten irgi dirba platforma. Viskas, pradėkime dienos apžvalgą. Diena, kaip ir sakiau, prasidėjo labai su daug įvykių. Taip, jeigu mes kalbam Baltarusijos pasienis, sakykime, ir niekas nepasikeitė, išskyrus Vagneriai, turėtų kaip ir palikti pagal naujausią informaciją Baltarusijos teritoriją. Pažiūrėsim, viena, dvi dienos liko, jeigu neklystu, ir rezultatas bus matomas. Toliau, Černigovo sumų ir Charkovo pasienio teritorijos yra apšaudomas artilerijos minosvaidžio ugnimis, ten nieko naujo, šią parą apie virš 20 gyvenviečių buvo apšaudyta, vėlgi nukentėjo civiliai asmenys. Nu, neturiu ką aš pasakyti, sakėjim, šitoj vietoj užuojauta artimiesiams, bet realiai, kaip ir sakau, kad vis dėlto neaišku, su kuo kariauja, ar su civiliais asmenim, ar kariauja su kariuomenė. Taip, toliau einam. Kupianskas, Limanas. Va čia iš tikro yra labai daug gerų dalykų. Tose gerų, sunku pasakyti, ar tai yra geri. Įdomių dalykų. Tai pradėkime nuo to, kad taip, žemėlapį pasididinam. Kol kas intensyvus mūšiai, sakykime, visoje Kupiansko limano linijoje nevyksta. Tai, sakykime, dėl ko? Dėl to, kad rašistai telkia pajėgas, vis dar telkia. Ir kaip ir minėjau, būtent, jeigu mes kalbam Dvaryčnos kryptyje sutelkta pirmoji tanko armija. Na, jeigu aš neklystu, vat, kažkur tai vat, vat tai vat, atrodytų, sakykim, čia na, yra sutelkta tanko armija, tai čia taip pat yra ustrigo pavadinimas, atsiprašau. Ta, kuri divizija, kuri saugo Kremlių,
Lygiai taip pat šiandien yra. Tai viskas aišku, kodėl Prigožinas į Kremlių taip ir pajudėjo, nes nebuvo kam saugoti. Tai vat šitoje vietoje ant žemėlapio matot apibrėžiau rajoną, kuriam yra sutelkta visa armija ir realiai jų tikslas yra vis dėlto jau dabar pasirinktas Kupiansko miestas. Nes reikia parodyti liaudžiai, Rusijos liaudžiai, pasikelt savo bonusinius balus tam, kad kažką mes pasiekėm šitam kare, nes Bachmutas, kaip matom, krenta, o dėmesį reikia kažkur kitur sukoncentruoti. Tai čia vienintelis variantas liko Kupianskas, nes jie bandė praeiti, jeigu atsimenat, buvo padarę prasiveržimą Borovos kryptimi, bet ten nesugebėjo išvystyti toliau ir teko grįžti atgal. Berianska ir Lisnyčiasva rajone arba Kremenos ten be pakeitimų, ten šiek tiek pajudėjo, bet tuo ir viskas baigėsi. Tai dabar dalį rezervų, kaip rezervus meta iš, sakykime, pietinio flango į šiaurinį flangą. Tai jau geras požymis yra, kad pas rusus baigėsi rezervai, kuriuos galima pritraukti. Jie dabar mėto iš vienos pusės į kitą pusę. Lygiai tas pats įvyko su Kem 9, atsimenat, kaip minėjau, armija, kuri buvo permesta paremti Zaporižės ir būtent šitos krypties. Lygiai tas pats įvyko su Kazatski kaimelis, tas kur buvo dabar atkovotas, paimtas, būtent desantas buvo permestas Zaporižės krypčiai paremti, tai va įsivaizduokit, kad jau neturi rezervų. Ką tai reiškia? Reiškia, ateina galas gynybai, tai ar neturės daug kas keistis. Plius centrinės Rusijos, kaip jau ten armija, kur buvo centrinės Rusijos regiono armija ir pietinio regiono armija, dabar ruošiama permestimui į būtent šitą frontą. Reiškia, lieka tik tai rytų gale armijos dalis, kažkokia kelios armijos arba rytų apygardos armija, viskas. Rusija lieka be kariuomenės. Kaip pasakyti, lieka be kariuomenės. Be kariuomenės lieka tos, kuri yra paruošta. Kariuomenė lieka. Daliniai yra, praeis naujokai, bet suprantam tai, kad juos paruošt užtrunka laiko. Tobiau, kad jinai jau neturi profesionalios kariuomenės. Tai yra pagrindas mobilizuotų arba rezervistų pagrindų viskas daroma. Tai va čia yra bėda. Jinai neturi kvalifikuotos kariuomenės. Va tą turėjau aš omeny. Tai žiūrėsim, kiek laiko judės, kaip pajudės ir per kiek laiko atsidurs fronto linijai. Nes jeigu tokiu tempu kaip nebus staigiai permesta, tai gali būti, kai pietuose arba pietuose įvyks neblogas prasilaužimas, sakykime. Tai va šitoje vietoje, ką mes turime, tai būtent šiandienai vyko mūšiai būtent Kislyvka. Mes turime ir prie Kislyvkos čia yra Ivanivka. Tai va būtent čia vyko mūšiai. Šiek tiek žemiau, paskui pasakysiu, kad žemiau, biškį gerų dalykų yra. Tai pagrindinės kryptis buvo čionai, matomai vykdė mūšį, žvalgybą mūšių, kaip jiem įprasta, ir ieško silpnų vietų, per kur daryti prasilaužimą, nes kai matom, iki kelio, nuo Kislyvkos, realiai Svatovas Kupianskas yra 2,94 km. 3 km grubiai iki to kelio. Tai čia, sakyčiau, jiems yra naudinga išeiti šitą kelią ir tada jau vykti, nes, kaip ir matote, čia buvo sutelkta ir tanko armija. Išeina į kelią, geras kelias, galima judėti. Ukrainiečiai tikrai lygiai taip pat gerai minuoja savo, prieš savo pozicijas, įrenginėja minų laukus, kur priešai sudaro daug, daug problemų laisvai judėti, taip kaip jie moka, nori judėti. Tai šitoj vietoje, manau, kad neatsitiktinai pasirinktas pralaužimo taškas šitoj vietoj. Bet čia, sakau, čia yra tik tai prielaida, kurią darau pagal esamą situaciją. Toliau ten šiek tiek žemiau. Šiandien, vakar tiksliau, ukrainiečiai nuleido droną, žvalgybinį rusų droną, šiandien jie išsitraukė. Aišku,
dirbo sopai, specialiosios pajėgos. Tai va šį kartą jau užskaitau sopus, matau, kad pradėjo dirbti. Ne dėl drono, aš kalbu bendroji su bendram vaizde, sopai pradėjo dirbti savo darbą, tai ką jie privalo daryti. Ką jie moka daryti, tai jie pradėjo tai dirbti ir šiai dienai tas, aš kai sakau, turbūt darbas, kurį įdėjo, aš nežinau, nuo kelintų metų mūsų sopai rengia ukrainiečius sopus, taip pat Latvijai prie to prisidėjo, estai ir amerikiečiai, jeigu neklysto. Tai, sakykime, rezultatą jau matau ir galiu pasakyti to, ko nemačiau pernai metais, nemačiau iki pavasario, dabar šioje kompanijoje tikrai matau sopų darbą ir tikrai gerą darbą, tai turim visam fronte tos dalykus, apie kuriuos dar aptardinėsiu, va ten bus sopų darbas. Taip, judam žemyn, čia kaip ir minėjau, daugiau be pakitimų, vyksta daugiau mažiau pozicinis karas arba artilerinis karas. Sakau, šiandien šiai dienai tikrai yra ramu, išskyrus būtent šitą dar apačioj liniją esančią, kaip ir sakau, ot, čia aš vadinu Kriminos, Rubižnos liniją, Bilogirovka, čianai ot, ir vyksta dabar dar intensyvios kovas ir šia, kaip sakykime, jos aš manau, kad tuoj apsilps, kadangi šia permetimi rezervai į šiaurė, kad padaryt pralaužimą Kupiansko kryptimi. Ten tikrai laukia karštos dienos. Nes ir šiandien kalbėjau iš tos krypties su žmogum, tai sakė labai paprastai komanda Z, tai kai jie vadina Z, būtent Zekai, jie kol kas nieko nedaro, jie įrenginėja pozicijas, vykdo inžinierinius darbus, viskas, ką kol kas atlieka Zekai arba nuteistieji. Toliau Bachmutas. Čia visoji linijoje, galima sakyti, vyksta kol kas intensyvus artilerinis duelis. Tik tai vienas pliusas yra, kad ukrainiečiai šį duelį laimi ir tikrai tam tikrą žodžio prasme laimi. Kodėl sakau laimi, nes jie čia sėdi, dabar jau perėjo į gynybą, tiek viena pusė, tiek kita, nes suprantam, kad pulti ilgai neįmanoma ir ateina laikas, kai tu perini į gynybą. Tai va čia momentui Bachmuto kryptis perėjusi į gynybą ir vyksta artilerinis karas, kurį laimi, kaip ir dar kartą pasikartosiu, ukrainiečiai, kadangi jie vykdo, remia ir pėstininkų operacijas, ir vykdo kontrbaterinės priemonės. Tai yra naikina priešo artilerinius vienetus. Šitam dalykui yra pastelta zeniniai artilerijos, raketiniai artilerijos daliniai, kurie stovi už artileristų. Ir kai jie tik tai išsiaiškina, kur yra priešo artilerija, tie smogia. Viskas. Paprasta. Sakė, net ir Heimersus naudoja. Tai super naujienos. Tai bent jau tikrai vat, geras naujienas. Nesvarbu, kad gynyboj, bet šiam momentui priešas yra naikinamas ir silpinamas. Toliau, Avdijivka. Čianai viskas stabilu. Vyrukai žino, ką daro, kaip ir Marinkoj. Pozicijos senas, įsitvirtinę ir vykdo gynybą. Daugiau ten nieko neįmanoma ir padaryti. Kol kas juos ten bando iš vienos pusės ar kitos pusės atakuoti, bet situacija nestabili ir nekintanti. Vukledaro pusėje čia vyksta judesys Mikilskios kryptimi ir, aišku, Volnovachos kryptim, kur turėtų išeiti. Tai čia vat ir matom, kad iki Volnovachos yra 205 km, tai realiai jau viską pasiekė artilerija, tik tai reikia įsivalyti keliuką, kaip sakoma, ir galima būtų taip judėti. Čia plius minus kryptis parodyta, sunku pasakyti, per kur judės ukrainiečiai, kokį maršrutą rinksis, nes čia nėra gerų kelių, tai galima būtų pažiūrėti, kad jie turėtų judėti link Mikilskė pirmiausiai, toliau Volodymyrivka, Blagodatnoje ir Olginka, žinoma vietelė, 14 metais
Ir tada jau išeinam ant Volnovakos. Tai va šitas taškas yra tikrai aktualus ir šitą tašką ukrainiečiai tikrai stengsis paimti. Taip, toliau turime labai gerą situaciją būtent Staromajorskos rajone ir Urožainė. Pagaliau ukrainiečiai jau, galima sakyti, išmušė, dar yra dalyje miesto rašistų, bet pietinė kryptis, tikrai pietinė kryptį valdo ukrainiečiai. Čia visos gatvelės yra atidengtos, kaip nekeista, Deep State Map'as tikrai parodė tiksliai, nes čia daugiau nėra ką pasakot. Manau, kad va, taip žemėlapį paliksiu stabiliai stovėt, kad matytumėt, kaip atrodo. Tai yra dar šiek tiek, mano, jeigu aš neklystu, ir šitą gatvelę jau perėmė, bet 100% negalėčiau pasakyti, tai va, čia va, šita gatvelė turėtų irgi būti perimta. Bet sakau, kol kas neturiu patvirtinančių duomenų, bet tai, ką mačiau, lyg tai buvo pažymėta. Tai šitoje vietoje viskas, kas įdomiausia, kad ukrainiečiai vykdė kontrų tą puolimą iš trijų pusių. Tai vieni atakavo, sakykime, iš šiaurės, pietų ir vakarų. Tai va šitaip ir gavosi, kad jie priešą naikino, jisai atsitraukinė mažom grupelėmis į būtent į apačią, bet Staromalinovkon, bet į va šitą va vietą. Čia dabar rašistai bandys vykdyti gynybą, buvo būtent Staromalinovkos. Jeigu jie krenta čianai, atsidaro kelias tiesiai į Takmaką, kaip galima sakyti. Aišku, Urožainė ukrainiečiai neapsistojo, čia vieni vykdo būtent Urožainės, sakykime, valymą, priešo įstumimą, o kiti daliniai aplinkiniais keliais apeidinėja Urožainę ir juda Staromalinovkos kryptimi. Viskas aišku, tai čia, kaip ir sakau, geros naujienos, plasdarmas dirba ir jisai juda būtent link šitos vat linijos. Žiūrėsim, kaip jiems seksis judėti, bet kai matot, neklystu, kad savaitė, dvi ir judesys atsiranda. Taip ir dabar, pajudėjo. Toliau, čianai Prijutnoje, kaip ir minėjau, kol kas vat šitas iškišulys valomas, sudėti sunkiai, bet jį po biškį valo. Tarsi ne šitą iškišulį atsiprašau, o būtent šitą vat iškišuliuką įvalo, bet kol kas, sakau, taip sudėtingai. Bet aš manau, kada pajudės ukrainiečiai ateis iki Zavitnoje Blagadatnoje, tenai tada iš čia jau rašistai pradės trauktis. Toliau mes turime dar vieną gerą žinią Robotino kryptis. Žemėlapis dar nežymi Deep State Map'as, bet čia ukrainiečiai jau parodė foto, kad kai kas suspėjo pasidaryti selfį prie Robotino gyvenvietės ženklo. Ir čia galima sakyti, yra laiko klausimas, kada ukrainiečiai pažymės, praneš, kad Robotinas jau yra jų rankose. Reiškia, vėlgi taip pat juda link po biškį, jau pralaužė čia pirmą liniją, kai matot. Galima sakyti, juda link antros linijos. Vieni sako, kad čia yra jau trečia linija. Sunku pasakyti, kai matot, gynybą pas juos yra įdomiai padaryta pas rašistus. Bet, sakykime, tai pirma linija pralaužta, čia jau yra antra ir juda link trečios. Tai vat šita trečia Surovikino linija, bus įdomu, kaip seksis ją laužti, nes jinai yra įtvirtinta, kaip aiškina, betono panaudotas betonas, sustiprintas pozicijos betoninio perdangom ir taip toliau, taip toliau. Sakau, čia bus įdomu pamatyti, kas čia buvo padaryta, kai jie pralaužė tą liniją. Bus proga tikrai nuvažiuoti, pasižiūrėti
ir vertinti. Nes lygiai tas pats buvo kalbama Chersono kryptyje, kai ten betoniniai dzotai čiut neįrengti, o kai atvažiavo, išvadavo, tų dzotų mes ir neradom. Nors buvau tikrai nuvažiavęs. Toliau Kamenskos kryptyje, kaip matot, lygiai taip pat Petichankos, čia yra judesys. Daug kažko labai nepapasakosiu, nes informacijos kaip ir nėra. Tai at, kai matom, jeigu mes imsim Zaporižės kryptį, praktiškai turime tris placdarmus. Galima skaityti ir keturis. Tai yra Petichankos, Rabotinas, Staromajorskas kryptis ir Vugledaras. Tai praktiškai jau viskas paruošta įvesti operatyvinius rezervus ir smogti į gilumą. Tai vat, kuris placdarmas bus pasirinktas smogimui, dar nėra aišku. Bet jau čia viskas yra subrendę, paruošta ir manau, kad ukrainiečiai dabar dar laukia tam tikrų dalykų, planuoja ir tikrai sakau, pamatysim, manau, kad čia rudeninės operacijos metu, kaip bus pralaužta šita linija. Laukiu tikrai, nekantrauju tai pamatyti, išgirs, kad aišku, tikiuosi, kad aš jau pats būsiu tenai, dronai bus paruošti, tai jeigu būsiu, tai gal ir teks pabendraut su vyrukais, kurie vykdė šitas operacijas. Tokia situacija yra būtent Zaporižės kryptyje, toliau judam link Chersono krypties. Čia dabar mes turime taip. Oleški ir Kachovka. Taip, būtent šitam rajone, kaip ir sakau, sopai padirbėjo savo darbą, gerai padirbėjo. Nekalbama, kurioj vietoj. Ukrainiečių specialiosios pajėgos persirengė rašistinę uniformą ir sunaikino brigadą, ar užpuolė brigadą. Apie rezultatus, kas ten kiek buvo sunaikinta, niekas nekalba. Esmė tame, kad jie persirengė ir taip gerai davė į kailį, galima sakyti. Apie tai net rašistiniai forumai jau diskutuoja, kad čiut ne kelia panika, kad kiekvieną įtartiną mašiną reikia naikinti, nesvarbu, kad tai yra Rusijos kariuomenės uniforma, skiriamieji ženklai ir taip toliau. Čia yra geras dalykas, reiškia skleidžiama panika. Panika priešui negerai. Nu, kaip mums gerai, jam yra negerai. Toliau, kaip ir minėjau, kazačių lageryje, tai vat čionai netgi įdėsiu video, kur pats rašistų Vojenkoras pasakoja, kaip visa situacija atrodo būtent šitoj vietoj. Tai kad tikrai patvirtinta, kad čia yra įsitvirtinę ukrainiečiai ir jie dirba. Романов, казачьи лагеря, соответственно, вон там, ну, вы слышите все сами, там дым, и, соответственно, левая часть казачьих лагерей, соответственно, под противником. И идет, блядь, жуткий обстрел здесь постоянно. И вон там вот тут, не знаю, видно вам, не видно. Короче, там дым. В таком акценте, Романов. Bet turim dar Oleškų prieigose placdarmą, tai vat būtent Antonovkos tilto rajone. Tai yra būtent Chersono kryptyje antras oficialus placdarmas. Jis nedidelis, bet jie gali plėstis. Tarp jų tikrai nėra didelis atstumas ir kad juos išplės tikrai nebus, manau, daug sudėtingumo, kad perit į rimtesnį puolimą. Čia turim 21 km. Tai vat, jeigu čia įsivalys, aišku, toliau dar turim kitą dalyką, tai yra būtent trečia placdarmo vieta. Tai viso beveik 500 km ruožė, kur veikia, sakykime, dabar taškuose, bet tie placdarmai gali būti išplėsti ir turėti 500 km ruožą. Tai vat būtent šitose salose čia veikia šamano dalinys, vadinamas šamano. Vėlgi puikiai čia chebrytė dirba ir šitose salose jie, galima sakyti, irgi įrengia placdarmą. Ir čia galima jau vykdyti
kontur tas pulamasias operacijas Hersono kairio kranto išvadavimui. Aišku, čia didžiausias iššūkis turbūt yra Dniepras. Galim pažiūrėti, nu, sakykim, šitoje va vietoje, koks yra... tarpas tarp upės krantų. Čia yra 480 metrų, tai yra daug. 500 metrų praktiškai reikia kirsti Dnieprą, yra ir kilometras. Tai įsivaizduokit, tokių operacijų forsavimo po antro pasaulinio karo, aš nežinau, ar kas nors vykdė apskritai. Tai va čia bus ukrainiečiai tikrai iššūkis, kuriam aš manau, kad jie tikrai ruošiasi labai stipriai ir gerai planuoja situaciją, nes kiek žinau, pavasarį buvo ir pontonų gavo kaip pastiprinimą ir taip toliau, aišku, buvo mintis greičiausiai, kad čia ir, sakykime, Dniepras bus forsuojamas. Tai šiam momentui, kadangi turi jau 3 plazdarmus čia, 4, galima sakyti, turi Zaporižės kryptyje, situacija yra tokia, trumpai darant išvadą, kad ukrainiečiai savaičių bėgė, perėsi puolamąją operaciją. Tai galiu drąsiai teikti. Šiandien mes turime 12 dieną. Tai aš manau, kad rugsėjo 1 mes turėsime tikrai neblogą proveržį. Arba pamatysim, kad bus proveržis. Aišku, galiu ir klysti, bet šiam momentui, kai matom, ukrainiečiai tikrai nepermetė daug rezervų savų, nes buvo paruošta 17 brigadų, aš mačiau 4 įmestas brigadas į priekį, plus dabar ruošiamo specialių operacijų pajėgų dalinys, nežinau kokio dydžio Anglijoje, tai vėlgi, va, kai tik rudeniniai operacijai bus įmesti, parengimas vakaruose vėlgi nenutrūkstamas, tai aš manau, kad rudeniniai operacijai mes pamatysim daug, daug, daug judesio. Ir ta, kai visi tikėjomės greito proveržio, tikrai nebus, nes dėl užminuotų laukų, tai dėl tankių minų laukų Rusijos pasiruošimo gynybai, jie tikrai pasiruošė gerai gynybai per tuos mėnesius, tai nėra to greito judėjimo, bet reikia kantrybės, tikrai kantrybės, aišku, matom, kad politiniam lygmenį jau pradedama svarstyti apie tam tikrus niuansus, galbūt eiti į derybas, taikos derybas, ieškoti sprendinių, kaip visą tai užbaigti greituoju būdu. Nu, čia kol kas sakau, tik tai vyksta toks pasižodžiavimas, galbūt taip aš pasakyčiau. Bet kalbos niekados nebūna lauštas iš piršto. Taip, apie kinžalus, kai matom, skrido 4 kinžalai, vienas kinžalas buvo perimtas būtent ties Kijevo. Čia sudirbo, aišku, Patriot sistemos, puikiai atidirbo, būtų jų daugiau, turbūt būtų ir tie 3 ties Ivano Frankovsko miesto perimti. Jie skrido pagal ukrainiečių žvalgybos duomenis, pagal trajektoriją, matomai pirminę, kurią gavo iš žvalgybos, kaip jie ten paskaičiavo, aš negaliu atsakyti, turėjo skrys link aerouosto. Karinio ruosto, kur taip pat bazuojami Su-24, kurie leidžia raketas Shadow ir kiti lėktuvai tenai taip pat bazuojasi, bet jie nebūna, kas kartin pat gali pakilti iš vieno ruosto, leistis kitam. Jie pastovi rotacijas, sakykim, tarp ruosto. Tai vat, 3 atskrido tenai, bet nepataikė į patį ruostą, pataikė į civilinę infrastruktūrą, vieną fermą, tai civilinė infrastruktūra, gyvenamą į kvartalą, trečia raketa, nežinau kur pataikė, neturiu informacijos, aišku, žuvo 2 metų berniukas, čia yra labai gaila, vėl kenčia vaikai. Toliau, koks nuokrypis, tai aišku, jau antras reklaminis triukas, rašys to apie hipergarsinės raketas, kurios yra neperimamos, perimta, tai jau patvirtinta. Toliau, kad jų greitis yra netoks, kokį jie deklaruoja, irgi tai įrodyta. Trečias dalykas, jos skrisdamos didelį nuotolį gali nukrypti nuo taško per kilometrą. Per kilometrą. Tai va čia yra atsakymas, labai paprastas. Tai tikslumo jiems nereikia, tai
Tokios raketos jos yra beprasmės, kainuoja milijonus, o pataikyti negali į taikinį. Už kilometrą, įsivaizduokit, kad ir toną jūs numesit už kilometro, nu, tai sprogmenų toną nieko nededa. Nu, taip, langai išlakstys, bet daugiau didelės žalos šitam objektui nepadarys. Tai va čia ir tas ir įvyko. Nukrypo į šoną, tai matom, kokie rusiški taiklus ginklai, modernus ginklai, kaip jie puikiai juos išnaudoja, vat kaip tik foto įdėjo, matote, kaip atrodo po mygų pakabinta būtent ta hiper slapta, kieta raketa, kurią reklamavo Putinas. Nu, nepasisekė. Rusams, rašistams nesiseka būtent su aukštosiams technologijoms, nes dar lancetą mačiau mikroplokštės, tai ten iki aukštų technologijų dar toli, bet aišku, jie dirba. Tai šiandien manau, kad baigiam. A, Krymo tiltas apšaudytas. Neturiu informacijos patvirtinančios, bet greičiausiai, kad nieko nepasiekė tos raketos, ten buvo 4 sprogimai. Tai yra video internete plaukiantis, vaikščiantis, kur tiesiog žiūrovas iš šalies nufilmavo ir girdėjo 4 sprogimus, viskas. Toliau pasirodė dūmai ir visą dieną buvo tiltas užpūstas dūmais. Nu, dirbo dūmų mašinas. Jau vakarop, kai tik vadarau įrašą, vis dėlto kol kas nėra patvirtinimo, kad būtų padaryta žala, yra tokia, kad nepadaryta žala informacija. Tai vat, manau, kad ryt po ryt bus aiškiau su tiltu, kas įvyko, kaip įvyko ir taip toliau. Toliau Krymo pusiasalyje buvo taip pat apšaudytas sandėlis, ten didžiulis sandėlis, didžiulis hubas, apie nuostolius kol kas nieko nežinom, nei video nematėm, bet realiai ten puikiai pasidarbavo dronai, būtent tie patys dronai ukrainiečių ir pasiekė rezultatą. Nežinau, kaip dirba jų PVO, bet kol kas ukrainiečiai puikiai pataiko ten, kur taikosi su dronais, o ne taip, kaip jie tiesiog skrenda bilia kur ir svarbu pataikyti, nesvarbu kokį taikinį, ar tai civilis taikinys, ar ne civilis taikinys, čia kaip ir Zaporižiai viešbutį pataikyti ten, kur tarptautinės organizacijos buvo įkūrusios savo štabą evakuacijos, kada vyko evakuacijos. Mes irgi darėm, mes tik tai buvom pasirinkę Lvovą. Iš Lvovo darėme evakuacijas, paskutinio operacijos senaisiais kanalais. Prieš 1,5 mėnesio buvo išvežta šeima iš būtent Chersono pusės, bet iš Melitopolio. Šiai dienai ta šeima yra Lietuvoje. Visi patenkinti, davažiavo tvarkingai. Aišku, schemos yra, dirba žmonės, žino, ką daro, tai reikia tik tai suvesti jau dabar atirtais keliais ir tai išveda netgi iš okupuotų teritorijų. Mes tada darėm iš Charkovo pirmosiam savaitėm, tai yra tikrai pasisekęs projektas, dėkui Blue Yellow, kuris parėmė tą projektą, patikėjo komandą, su kuria dirbau, toliau tą patį Chersono operaciją, kai išvedėm šeimą, didžiulę šeimą į Lietuvą parvežėm, lygiai taip pat iš okupuotos teritorijos, reiks gal padaryti interviu, nuvažiuot, pasikalbėti, yra įrašas po išvadavimo, kaip mes išvežėm, tiksliau jau Nikolajeve dariau interviu trumpą prieš pervežant į Lvovą ir tada jau į Lietuvą išvežant. Taip, dirbam. Taip, nesireklamuojam, nededam daug reklamos, ką darom, tai yra svarbu yra vadovavimas ir ryšiai. Tai yra pagrindinis, ko trūksta pas ukrainiečius, yra planavimo trūksta ir trūksta, sakykime, vadovavimo įgūdžių. Tai yra keliom operacijom iš karto. Tai jungtinių operacijų štabai ir po šiai dieną neturi, už tai mes matom rezultatą visam fronte, kad o ką mes padarėm, panaudojom savo ryšius, apingiam ir specialiasias pajėgas, tikrai evakuacijose dalyvavo mūsų specialiasias pajėgas, ne mūsų, to prasme, ukrainiečių, kurie duodavo informaciją, bendravom su brigado vadais. Aš manau, kad reikėtų padaryti video. Jeigu norite apie tai, kad papasakočiau, kai viskas buvo daroma, tiesiog parašykit, norim video apie evakuaciją. Arba evakuaciją tik tai rašykit, suprasim, kad tikrai norinčių yra, aš įdėsiu į Contribee platformą, būtent Contribee gerbėjams,
turi turėti kažkokiu pliusu tą video. Ir viskas. Šiandien baigiu. Vau. Wow. Tilpau į 40 minučių. Tai va, noriu priminti. Jeigu patinka sekti, užeinat pastoviai. 2-3 kartus. Paspauskit prenumeruotą kanalą. Jums tikrai nieko nekainuoja. O man yra pliusas. Toliau paspauskit patikti. Ir prisijungit prie Contribee platformos. Ten ir loterija vyksta dėl pašaudimo 4 ginklais. Kas prisijungia prie kito varianto, dar papildomas prizas. Vau, wow, pamiršau, atiduoti žmogui. Rytoj reikės bandyti susisiekti. Trumpesnė darbo diena, nes varau iš šaudyklo pašaudyti, kai tik atvyksta laimėtojas. Trumpai galbūt padarysim įrašą su laimėtoju apie įspūdžius šaudykloje. Viskas. Gero likusio savaitgalio. Manau, kad rytoj vakare pabandysiu padaryti savaitės apžvalgą su tam tikrom išvadom. Gero žiūrėjimo. Oi, atsiprašau, ne gero žiūrėjimo, gero vakaro.